Gyvenu ir spėju. Sveiki, mėly žinių radijo klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju, aš jos vedėja Olga Polevikova, o šiandien mes apie laiką kalbėsime filosofiškai, todėl kad svečiuojasi pas mane studijoje Povilas Aleksandravičius, Mykolo Riomerio universiteto ir Europos humanitarinio universiteto profesorius. Povilai, laba diena. Laba diena. Aš jau jums spėjau prisipažinti, kad seniai nejutau tokio jaudulio prieš laidą, kaip prieš laidą su jumis, nes filosofija mane, tiesą sakant, labai jaudina ir šiek tiek baugina. Visi mes esame truputėlį krepšininkai, truputėlį gydytojai, bet mada giliai išmanyti filosofiją praėjo, tiesa? Na, giliai negiliai filosofija iš tiesų gali gąsdinti, taip, nes mes apie ją esame prisikūrę tokių įvaizdžių, dažnai nepagrįstų, baisių, kad filosofija tai kažkas labai nesuprantamo arba per daug gilaus, bet kažkas labai, labai nesusijęs su normaliu gyvenimu ir visi filosofai yra nenormalūs. Nu, tai žinoma, kad tokie įvaizdžiai jie labai gąsdina, bet aš manau, kad taip nėra. O kaip jūs atradote filosofiją? Na, filosofiją aš atradau seniai, dar paauglystėje. Žinot, visokių yra išgyvenimų, visokių minčių, ten paaugliškų, kur ten nelabai pat supranti, kas su tavim dedasi, bet bandai suprasti. Ir buvau toks žmogus, na, kuris iš tiesų kažkiek ten galbūt jaučiau ypatingiau kažkokius dalykus apie save, apie pasaulį, kažkokį šauksmą tokį link begalybės, kaip aš tada supratau, kad tai yra kvietimas link Dievo, kaip kartais žmonės vadina. Labai tas Dievo sąvoka yra tokia, žinot, irgi labai labai gąsdinanti, tai aš kartais stengiuosi jos nevartoti, na, bet, sakykim, va, jutau savyje kažkokius dalykus, kur nekasdieniškus. Va, ir tai mane vedė pirmiausia į teologiją, o paskui per tai į filosofiją. O aš pakviečiu jūs į studiją pasikalbėti apie laiką per filosofijos prizmę, iš tikrųjų. Nepaslaptis ir pati laida gimė iš mano tokio labai gilaus domėjimosi, kas yra laikas, kaip jį sutvarkyti, kas aš esu tame laike ir galų gale pribrendau pasikalbėti su jumis apie tai, ką filosofija kalba apie laiką, kas tai yra iš tikrųjų, jis, tas laikas egzistuoja ar neegzistuoja, kol ruošiausi laidą su jumis, tai pasiskačiau, kad vieni filosofai, tarkim, teigia, kad nėra jokio laiko, tai yra mūsų sugalvotas, mūsų mintyse egzistuojantis dalykas, kuo daugiau, tuo aišku įdomiau, bet gerai, kad turiu šiandien jūs studijoje truputėlį apie tai aiškiau savo sudėliot galvoje. Tai ką filosofai ir filosofija sako apie laiką? Kas tai yra? Taip, iš tiesų, laikas toks labai sudėtingas klausimas. Aš irgi tikrai jums dabar nepasakysiu čia vienu žodžiu, sakiniu, kas tai yra laikas. Čia yra tokia klasikinė Švento Augustino frazė, kurią paskui perėmė ir kartojo daugybė kitų filosofų. Jie sako, va, kai aš neklausiu, kas yra laikas, tai man atrodo, aš žinau, kas tai yra. Bet kai tik tai užklausiu, kas gi tai yra, kas tai laikas yra, tai matau, kad aš nieko nesuprantu ir jau nebežinau, kas tai yra. Na, bet žinot, tai tik rodo, kad laikas jis turbūt yra panašus ir į tokius klausimus, pavyzdžiui, kas yra žmogus. Taip. Mums atrodo, kad mes visi žinom, kas yra žmogus, bet kai tik tai užduodam šitą klausimą, kas yra žmogus, tai žiūrėk, kad ir nelabai žinom. Aš pamenu, vienas iš mano mylimiausių filosofų rašo savo knygoje, kad yra tokių minčių, kurioms žodis yra per sudėtinga ir per sunki materija. Tu pradedi bandyti tą mintį išsakyti ir ji iškart tampa melų, nes netitinka va tuo giliausio. Taip, todėl, kad mumyse, žmonėse, mūsų sielos gelmėse ar mūsų sąmonės gelmėse yra dalykų, jie yra tie dalykai realūs, bet yra dalykų, kurių mes negalime suvokti. Na, psichologijai tai yra vadinama pasąmonė. Visaip galima, visokius pavadinimus galima irgi tam taikyti, bet galbūt ir mūsų sielos gelmėje, bet taip pat pačios realybės, tikrovės
gelmėje. Čia fizikai, gal manau, irgi šybei tą turėtų pasakyti, ką apie tai. Na, bet yra dalykų, kurie veikia. Mes juos jaučiam. Mes žinom, kad ten kažkas yra. Bet konkrečiai to įvardinti mes negalime. Galbūt per meno kūrinį. Galbūt per poeziją. Galbūt per muziką, žodžiu. Per tiesioginį. Kuriuos mes vartojam kasdienybėje. Ir jais įvardinti pačius giliausius dalykus mums neišeina. Ne, čia yra didelis labai pavojus, jeigu mes pradedam galvoti, kad mes absoliučiai viską galime įvardinti žodžiais. Čia yra klaida, todėl kad tada kitas žingsnis labai dažnai, kad tai, ko mums nesiseka įvardinti, nu tai ir neegzistuoja. Arba mes tuos gilius dalykus įvardinam kokią nors abstrakciją, pavyzdžiui, amžinybė, arba tas pats mano paminėtas dievas, arba begalybė. Žodžiu, pradedam vartoti tokius žodžius, kur mes nežinome, kas tai yra. Paskui pradedam juos sudėti visokius ten keistus labai turinius, į dievą, pavyzdžiui, amžinybę. Nu ir paskui tuo nusiviliame ir paskui sakome, kad viso to nėra. O kaip jūs manote, kodėl tiesiog įvardinti kai kurių dalykų mum neišeina, o suprasti per meną, per muziką, per poeziją, mes tai sugebame? Kas tai yra? Na, aš galbūt čia jau eisiu, pasiremsiu, na, į tokių mokslų, galbūt ir biologiją, taip. Aš manau, kad mūsų smegenys, jos nėra sutvertos filosofavimui. Mhm. Mūsų siela, taip. Mūsų sąmonė, taip. Mes savo gelmėse, per mūsų sąmonę, mes užčiuopiame gilius dalykus. Bet mūsų smegenys, mes taip biologiškai esam sukurti, kad mūsų smegenys yra nukreiptos į tokius labiau pragyvenimo dalykus. Kur gauti maisto, kaip pratesti giminę, kaip padaryti karjerą, žodžiu, visas šitas kasdieninis gyvenimas. Ir mūsų smegenys, mūsų sąmonės atžvilgiu veikia, na, kaip toks filtras. Tai yra, mūsų sąmoniai ten gali užčiuopti labai labai daug, šiuo atveju mūsų pasąmonė, taip, bet ką mūsų smegenys įleidžia į mūsų va, tą žinojimą, tai va čia jau yra visai kitas reikalas. Mes esame tarsi patys save iš vidaus per smegenys, per mūsų organizmą filtruojame. Patys sau neleidžiame, neįsileidžiame į mūsų sąmoningumo, į mūsų žinojimo lauką to, kas mumise yra, nes tai neatitinka mūsų vat, kasdienių buitinių poreikių. Ir va čia yra žmogus dvasinis gyvenimas, na, kaip jam šiek tiek sugebėti, kaip ir apžaisti patį save, taip, truputėlį, kaip ir, vat, apraminti savo smegenis, kad juos filtruotų mažiau, va, čia va, per meditaciją, pavyzdžiui, tokie dalykai ateina. Mes apraminam savo smegenis, jos truputėlį mažiau ima filtruoti ir žiūrėk tada iš sielos gelmių, iš sąmonės gelmių, kaip kai kas sakytų, iš pasąmonės, pradeda ateiti labai labai įdomus turiniai, kurie gali reikšti, kaip pavyzdžiui, meno kūrinio įkvėpimas. Bet nebūtinai gali tai būti ir filosofinis įkvėpimas. Arba šiaip gyvenime aš tada pradedu suvokti kur kas esmingesnius dalykus, negu tai, ką man tos smegenys čia išfiltruoja ir sako, čia va, ieškok maisto, ieškok karjeros, daugiau nieko. O kaip filosofija ir požiūris filosofinis keitėsi nuo ir iki laiko prasme? Kaip filosofija žiūrėjo į laiką? Tai filosofija įvairiai žiūrėjo, bet aš galbūt iš tai jūsų klausimą atsakyčiau ne per tokį, galbūt per tokias tris laiko sampratas. Tokias tris poras. Pirmoji pora būtų ciklinis laikas ir linijinis laikas.
ciklinis laikas, tai yra kadaise, bet daugybė civilizacijų dar ir šiandien. Ir šiandien turi va šito laiko sampratą, kuri teigia, jog mūsų laikas yra ciklinis, tai reiškia, kad viskas kartojasi. Viskas kartojasi tam tikrų ciklų, metų laikai kartojasi, bet ne tik metų laikai, kartojasi taip pat ir mūsų istorija, kartojasi, viskas yra ciklas, daug didesnis ar mažesnis, bet viskas yra ciklas, kuris anksčiau ar vėliau visi dalykai pasikartos. Karai, kažkokie katastrofos. Jeigu atsižvelgi taip pat gal tu labai panašu į tiesą, man asmeniškai. Tai va, čia tada, tai pavyzdžiui, čia tada kyla klausimas, ar mes tada turim atsisakyti, na, savo kūrybos, laisvės, viskas tada išeitų yra determinuota iš anksto. Pavyzdžiui, Aristotelis, tai mes esame filosofijoje, tai Aristotelis jis turėjo šitą laiko sampratą. Sakė, kad viskas kartojasi. Individai nesikartoja, bet rūšis jie išlieka ta pati ir jį iš esmės gyvena tuo pačiu ciklu. Visa istorija, kaip ir orai, kaip ir mūsų planeta, sukasi pagal tą patį amžiną į ciklą. Ir va klausimas tada yra kita idėja vakarų filosofijoje, kad mes tai esame laisvi, mes galime kurti kažką naujo, ko dar nebuvo. Tai šita ciklijinė laiko samprata, jie nelabai su tuo suderinama, bet tai būtent dėl to vakarų filosofija, čia labiau su krikščionybė, yra atsiradusi ir kita laiko samprata, tai yra linijinė laiko samprata, kuri teigia, kad niekas nesikartoja. Visi šitie pasikartojimai, tai yra tik mums taip atrodo, kad kartojasi, iš tiesų niekas nesikartoja, karai kartojasi, bet tai karų turinys yra kitoks, nes nerasime tokio paties karo, visi karai bus skirtingi. Ar visos mūsų laimės, sėkmės, atradimai, jie nesikartoja. Kartojasi forma, jeigu galim pasakyti, bet turinys nesikartoja. Nesikartoja turinys ir kad viskas eina linijiniu būdu, kažkur buvo pradžia, sakykime, Big Bang'as arba kaip religingi žmonės, sakytų, Dievas sukūrė pasaulį, taip. Ir viskas eina link kažkokio omega taško. Va, mes nežinome kokio, bet viskas eina link kažkur link į priekį, link pabaigos, ta pabaiga, ar tai yra pabaiga pagal mūsų vaizduotę, ar ta pabaiga tai yra nauja pradžia, čia šitų klausimų, mes šito nežinome, visko gali būti. Ir va šita linijinė laiko samprata, čia jau ji duoda erdvės nuo mūsų iniciatyvoms. Mes tada galim kurti istoriją, nes mes žinom, kad ji nesikartoja, ką mes sukursim, taip ir bus. Tai filosofijoje šitas dvi laiko sampratos, jos yra išsilaikiusios iki šiol. Sakykime, yra kita laiko samprata, laikrodžių laikas ir psichologinis laikas. Taip. Yra laikrodžių laikas, taip mes pasižiūrime į laikrodį, taip yra ir matome 5 minutės, 15 minučių, metai, 100 metų. Taip, laikrodis, štai jis skaičiuoja objektyviai. Nustatytas pagal tai, kaip ten mūsų žemė sukasi apie saulę. Taip, viskas yra labai tiksliai skaičiuoja. Šiandien žmonės gali labai tiksliai viską suskaičiuoti, čia yra labai objektyvų. 5 sekundės yra 5 sekundės. Taip, čia yra laikrodžių laikas. Bet palaukit. 5 sekundės gali būti vienam vienokios, kitam kitokios. Taip. Kai kada 5 sekundės prabėga labai, labai greitai. Kai kada 5 sekundės, kai man kas nors pjauna pirštą, taip. Prailgėja iš karto. Prailgėja, 5 sekundės gali tapti amžinį. Bet tie laiko žaidimai, jie iš tikrųjų yra tokie įdomus ir man atrodo, kad atsakymas, kaip laikas žaidžia su mumis, tikrai guli kažkur filosofijoje ir psichologijoje, netgi ir šiandien. Aš skubėjau į studiją ir aš galvoju, viskas. Aš šiandien tikrai pavėluosiu, nu kaipgi taip, bet laiku nebūsiu. Ir aš atvažiavau per 3 minutės. Kaip tai, man atrodo, kad aš patekau į kažkokį laiko tunelį, aš atvažiavau ant tiek greitai ir pagalvojau, kodėl taip kartais įvyksta, nei kelias kitoks, nei posūkiai kitokie. Turi tas laikas, ar ne, savo kažkokių paslapčių? Na, turi, nes va, tas taip namasis psichologinis laikas, jis yra
labai subjektyvus, bet ko gero jis yra kur kas realesnis negu tasai objektyvus laikrodžių laikas. Dabar aš nežinau, jūs kalbat vat, apie tokį fizinį pasaulį, apie materialų, kad materialią mūsų gyvenimo zoną, štai jūs važiavote į darbą ir nežinau, kokį jūs laiko tunelį pakliuvote, čia galbūt jau geriau fizikos specialistai atsakytų, ten kiek aš žinau, jie kalba apie tokius tunelius, va, bet aš nesu labai kompetentingas paaiškinti šito fenomeno. Žinau, kad mistikai išgyvendavo labai įdomius fenomenus, iš tiesų. Na, galbūt jūs esate mistikė, tai jūsų gyvenime vyksta stebuklai. Tai labai labai džiaugiuosi, bet aš to paaiškinti, tai dabar jums negaliu konkrečiai šito dalyko, bet taip, su laiku yra tas subjektyvi laiko pajauta, na, kuri mano nuomonė ir yra pati svarbiausia. Bet greičiausiai taip, kaip mes suprantame laiką bendrai, galėdami įvardinti žodžiais arba negalėdami įvardinti žodžiais, tai labai įtakoja į mūsų gyvenimo kokybę, į požiūrį, į visą mūsų gyvenimo filosofiją. Be abejo. Žinote, kalbant vat, apie gyvenimo kokybę, apie gyvenimo filosofiją, yra labai svarbu duoti savo laiko. Ir tai priklauso nuo mūsų minčių. Tiesiog čia yra tokia minimali galbūt mūsų gyvenimo kokybės sąlyga, karts nuo karto, labai sveika tai daryti kiekvieną dieną, duoti savo laiko. Tai yra pasiimti savo pagal laikrodžio laiką pusvalandį, valandą kas gali, gal ir pusvalandžio užtenka. Ir per tą pusvalandį aš duodu savo laiko, aš darau tai, ką aš noriu daryti pagal savo vidinį ritmą. Aš pamirštu visą savo pareigas, aš pamirštu, kad man reikia lėkti kažkur, kad kažko nepadariau, kad man reikia kažkam paskambinti, ar šefui, ar draugams, ar geriausia, tai aišku, vakare daryti šitą pratimą. Ir aš duodu savo laiko savo, savo sielai. Darau tai, ką aš noriu daryti. Dabar šitas laikas priklauso man. Ir va tada tas pusvalandis greitai jis prabėgs, lėtai jis prabėgs, bet jis bus vaisingas. Va čia bus laikas. Aš tada pajusiu, kas aš esu. Aš pajusiu savo sielos ritmą. Jeigu aš to nepajusiu, tai tada va kyla klausimas, kiek aš sugebu tvarkytis apsiramint su savo mintim. Galbūt tada ne pusvalandį, o 5 minutės savo reikia skirti. Bet kai aš savo duodu laiko, tai yra sulaikau savo bėgimą, aš pajuntu pat save. Aš manau, kad laikas tai yra mūsų siela, mūsų sąmonė. Liktai priėjome prie kažkokio pirmą apibūdinimą, kas tai yra laikas. Laikas yra siela. Taip, tai nėra mano apibūdinimas, taip, tai yra Šventas Augustinas jau tai kalbėjo apie tai, kad laikas tai yra atmintis, sakė Augustinas. Dabar jisai taip labai įdomiai kalbėjo apie laiką, jis sako, va, mes taip įsivaizduojam, kad yra praeitis, yra dabartis ir yra ateitis. Na, tokia va, elementari laiko struktūra, tai mums visiems žinoma ir suprantama. Bet sako Augustinas, dabar, kai mes sakom apie praeitį, tai kur yra ta praeitis? Kur yra ta praeitis? Jau jos nebėra tos praeities, tai visi įvykiai, kurie buvo, jų nebėra. Jų nebėra, parodykit man tą situaciją, ar aš galiu iš naujo įeiti į tą situaciją, kuri buvo. Negaliu. Praeities jau nebėra. Lygiai taip pat ateities jos dar irgi nėra, ji kažkada bus, bet jos dar nėra. Yra, sako Augustinas, tik dabarties momentas. Ir kaip jisai sako, praeitis tai yra ne praeitis, tai tikrai ta žodžio prasme, bet tai yra mano mintys apie praeitį. Tai yra mano dabartis apie praeitį. Tai yra mano dabartinės mintys apie praeitį. Ir tai yra atmintis. Povilai, tai yra be galo įdomu ir galime tikrai laužyti smegenis. Aš labai džiaugiuosi, kad dar turėsime laiko pasikalbėti. Dabar padarykime trumpą pertraukėlę ir grįšime netrukus į studiją. Gyvenu ir spėju.
Sveiki, mėly žinių radio klausytojai, su jumis laida Gyvenu ir spėju, aš jos vedėja Olga Polivikova ir šiandien pas mane studijos svečiuojasi Povilas Aleksandravičius, Mykolo Riomerio universiteto ir Europos humanitarinio universiteto profesorius ir mes žiūrime į laiką su juo šiandien filosofiškai, kalbame, egzistuoja laikas ar neegzistuoja ir kas nuo suvokimo laiko priklauso mūsų gyvenimuose. Povilai, mes pasikalbėjome apie praeitį ir ateitį, kad neegzistuoja praeities, tai yra tik tai mūsų mintis apie praeitį. Bet kažką norite pridurti? Taip, nes čia, kad mes nepatektumėm nesusipratimą. Taip. Tai praeitis, ji neegzistuoja faktiškai, bet ji egzistuoja mūsų atminties pavidalu. Ir štai kalbant apie atmintį, va čia jau yra labai įdomu. Nes taip atrodo, kad niekas iš atminties neišnyksta. Mes nepamirštame nieko. Čia aš remiuosi tokiais mąstytojais kaip Bergsonas, kaip Heideggeris. Dabar galbūt neįeisim čia įtin mokslinės diskusijas. Taip, ir jų reikalus ir panašiai, bet bendrai niekas iš mūsų atminties nedingsta. Šia prasme visa mūsų praeitis išsilaiko. Visi mūsų praeities įvykiai. Tiek skausmingi traumos, tiek labai džiaugsmingi įvairiausi mūsų energetiniai užtaisai, sakykim, tai pozityviausia prasme, mes buvom kažkada mylėti, visa tai veikia ir šiandien šią akimirką. Niekas iš praeities nedingsta, viskas yra iki pat smulkiausių detalių. Bet taip, klausimas gimsta, kaip konkrečiai paimtas žmogus yra linkęs perrašyti savo praeitį. Tai perrašyti praeitį ir būtent visas šalis. Ką tai reiškia, kad mes perrašome savo laiką, mes atvirkščiai atsisakome savo laiko. Iš kur čia gimsta toks fenomenas? Taip, ir sąmoningai, ir nesąmoningai. Ir sąmoningai tai viskas aišku, bet mes ir nesąmoningai, viskas, kas buvo, mums atrodo, buvo gražiau, įdomiau, linksmiau. Arba baisiau. Arba baisiau negu buvo. Čia trauma, pavyzdžiui, taip, mes yra trauminės patirtys, kurios mus gali gąsdinti labai labai ilgai. Ir atrodyti baisiau, negu tai buvo iš tikrųjų. Ir atrodyti baisiau, negu yra iš tikrųjų. Yra žmonės, kurių, vat matote, va čia yra mūsų laisvė. Mes galime būti laisvi nuo savo praeities. Aš čia sveriu savo žodžius, taip, aš nesakau, kad čia kliktelsiu pirštais ir tapsiu laisvas nuo savo praeities ir išsigydysiu visas traumas. Bet iš principo aš galiu jas išsigydyti. Tai yra darbas su savimi. Bet būtent, kad aš galiu keisti savo praeitį, ne ta prasme, kad aš galiu keisti savo praeities faktus, bet aš galiu keisti interpretaciją. Aš galiu keisti požiūrį į savo praeitį ir tada tie praeities įvykiai, jie veiks mano dabartį, tai yra mano dabartinė būsena kitaip. Ir va, tada klausimas, pagal ką aš renkuosi interpretuoti savo praeitį, pagal ką aš renkuosi ją vertinti. Ir va, čia yra mano pasirinkimai. Čia yra taip pat mano požiūris į ateitį. Ar aš esu susikaustęs dėl ateities, ten sukaustęs kažkokių baisių rūpesčių, viskas bus blogai, visi žmonės yra blogi, nieko čia gero negaliu laukti iš gyvenimo ir šitaip save paralyžiuosiu ir tada mano praeitis tik patvirtins, kad viskas yra blogai. Ar atvirkščiai, aš žinosiu, kad mano valios aktas, mano noras gali kurti ateitį, kurti naujovę, kurios dar nebuvo. Ir tada mano praeitis taip pat keisis, bus kitokia. Aš kitaip žiūrėsiu, aš tada, pavyzdžiui, į traumą imsiu žiūrėti ne kaip kažkokį mane paralyžiuojantį įvykį, bet kaip į pamoką. Požiūris į praeitį keičia mano dabartį. Keičia nežinia, mano ar dabartį. Labai pakeis ateitį greičiausiai, bet ateitį, kad keičia dabartį. Taip. Ir ateitį taip pat. Ateitį taip pat, tai keičia, mes kuriam savo ateitį. Bet čia yra laikas. A? Čia yra sąmonė ir čia yra, mano nuomonė, čia yra tikrasis laikas. Kaip laikas įtakoja žmogaus identitetą? Identitetas, na va, tai yra atsakymas į tai maždaug, kas aš esu. Kaip aš įsivaizduoju, kas aš toks esu. Tai čia yra mano santykis su mano atmintimi,
su tai, ką aš iš atminties esu linkęs įsileisti į savo dabarties momentą ir tai, ką aš blokuoju, tai, ko aš nenoriu matyti dėl kažkokių savo baimių. Visa tai lemia mano identitetą. Mano identitetą, mano tapatybė taip pat lemia mano atidumas šiai akimirkai, dabarties akimirka. Aplinkui mūsų esantis pasaulis yra be galo turtingas. Bet dėl mano paminėtų priežasčių, galbūt dėl kodų tam tikrų mūsų smegenyse, mes labai nususina mūsų matymą, nususina mūsų žvilgsnį. Vat aš save statau, tai yra statau savo tapatybę pagal savo sugebėjimą atsipalaiduoti nuo to nususinimo, nuo tų visų manimų, kad vien tik tai būtiniai visokie poreikiai yra absoliučiai, jais viskas prasideda ar baigės, ir sugebėti į tikrovę pasižiūrėti, na, daug laisviau, su tam tikra laisvė ir kūrybingumu. Atidžiau pasižiūrėti į tikrovę. Atidžiau, kad pamatyčiau, kad ji yra labai turtinga. O vat aš ir norėjau paklausti, ir čia būtų galbūt ir visai paskutinis mano klausimas šiai laidai. Ką reikia padaryti su savimi, kad sugebėtum suprasti laiką, va čia ir dabar, laiką, aš turiu omeny plačią prasme, kai mes atsižvelgėme atgal ir galvojame, ar čia buvo klasicizmas, aišku, o po to atėjo renesans, aišku, mokykloje aš niekaip negalėjau suvokti, kaip jie ten visi suprasdavo, kad jie yra klasicistai. Na, to nesuprato tikrai. Ir mes tikriausia dabar nesuprantame, bet kažkas iš dabarties supranta, kokiame taške laike mes esame. Ar ne? Nežinau. Aš nežinau, ar kažkas dabar supranta, kokią mes čia istorijos taške esame, nes matote... Jūs manote, kad neįmanoma suprasti čia ir dabar, kur esame. Bet, galima tik tai retrospektyvoje. Mes kūrėme. Yra, mūsų gyvenime yra daugybė X faktorių, kurie įsiterps. Kiekvieną akimirką pasaulyje atsiranda kažko naujo. Mes to naujovių nepastebim, nes mūsų žvilgsnis yra drumzlinas. Tai kaipgi nepastebime, bet tuo pačiu filosofija, ir ne tik filosofija, kviečia čia ir dabar stebėti ir tą įvairovę. Nu, tai va, kada pastebime, tai va, kviečia pastebėti. Mes nepastebime, nes mes esam užgrūzinti savo minčių, ten visokio atsipalaiduoti reikia nuo minčių, mažiau mąstyti. Sako filosofas, mažiau mąstyti, va tom va, konceptais, mintim visokiam tenais. Kaip sako budistai, mankiais brain, tai tos beždžionės smegenys, kurios čia mumyse nuolat kalba, sukasi mūsų galvoje, va, nuo šito dalyko atsipalaiduoti ir tada pamatysi, kad pasaulis yra daug įdomesnis, kad jame nuolat gimsta, atsiranda kažkas naujo. Labai gražiai mes priėjome praktiškai prie to, nuo ko pradėjome, jūs pasakėte tokią gražią labai frazę, kad vaikystė, paklausiu jūsų, kaip atradote filosofiją, pasakėte, kad vaikystėje galbūt jutote labiau negu, ten, tarkim, kiti. Nepasakėte, kad galvojau daugiau arba giliau, bet jutau. Ir mes priėjome prie to, kad smegenimis nebūtina per daug pasitikėti, ar ne? Jos labiau mus atitraukia nuo gyvenimo, taip, negu artina. Taip, smegenys čia vėlgi, kas yra smegenys, čia šitas klausimas yra be galo, bet mes esame daugiau negu mūsų smegenys. Mūsų smegenys tai yra tam tikras, na, kaip radijo imtuvas, kuris sugaudo tik tam tikras bangas. Bet mūsų sąmonė, atmintis yra kur kas platesnis dalykas. Tai va čia va, ties šituo dalyku reiktų padirbėti, kaip atsipalaiduoti nuo tam tikrų fiziologinių procesų vykstančių mumyse, nuo rūpesčių visokių, nuo baimių visokių, tam, kad iš mūsų gelmių ir iš tikrovės gelmių pradėtų eiti, na, kur kas turtingesnė informacija, arba galiu daranti mus daug laimingesnė. Povilai, ačiū Jums labai už šį pokalbį apie laiką per filosofiją. Su manim studijoje buvo Povilas Aleksandravičius, Mykolo Riomerio universiteto ir Europos humanitarinio universiteto profesorius. Kalbėjome apie laiką per filosofiją, o aš kaip visada baigiu laidą linkėdama Jums gyventi laimingai ir spėti, kas iš tikrųjų svarbu. We'll be right back.
Gyvenu ir spėju.